šiandieną naudojam ir neblogai naudojam. Galbūt pačioj pradžioj mes kažkiek buvo toks kažkoks nervotumas, kažkiek tai buvo, mes neužpuolėm, dėl to buvo tas nervotumas, bet dar gynėmės pusę velnio, o po to visus tris ketvirčius gynėmės tikrai labai, labai neblogai ir nebuvo tokių didelių problemų. Ar esat patenkintas? Nu, pirmiausia, sveikinu su patekimu kitą etapą. Nu, kaip ir praeitais metais visko buvo šitam pirmam etapė. Ir dar laukia mūsų labai svarbios rungtynės. Tuos paskutinius tris kelinukus buvo labai gera koncentracija. Praktiškai jie darė tai, kas reikėjo. Galbūt nebuvo tokio didžiulio rezultato įmesto, bet ne taip lengva, kai vaikaisi tokią greitą komandą, kai negali jiems išmesti tų tritaškių, kurie išmeta paprastai daugiau negu dvitaškių. Kai jie labai greitai bėga ir tą kamulį gerai pasuoja, tai nebuvo tiek lengva. Bet šiandieną susitvarkėme. Nu, dabar reikalinga analizė prieš Sloveniją. Kaip matėt, pabaigoje taupėsi irgi neleido savo pagrindinių žaidėjų šiandieną. Taip kad laukia įdomi komanda. Teko kalbėti su slovėnų žurnalistu, tai jisai sakė, kad visi Slovėnijoje absoliučiai yra įsitikinę, kad komandos skaičiuosi toj taškus. Ar kreipsit dėmesį į taškus? Matot, jeigu kad taškus reikia žinoti, tai vienas dalykas, bet kai skaičiuoti nereikia, tai tikrai, nes žinojimas ir tas skaičiavimas žlugdo žaidimą, tu visą laiką galvoji apie kažkokius skaičius, reikia rytoj žaisti mums stengtis laimėti, o paskui, kai bus, tai bus. Ir ten, žinot, pradėsi skaičiuoti, pradėsi kažką, tai nusiskaičiuosi ir bus tik tai nesąmonė. Apie šiandienos dvikovą dar toksai įdomus faktas, kad komanda nemetė nė vienos baudos. Jo, nu, pas mus yra toks susitarimas komandoje, kad jeigu komanda, sakykime, meta mažiau 75% baudas per varžybas, tai tada iki sekančių varžybas per visas treniruotės, kada mes metam baudas, mes skaičiuojam ir už tam tikrą skaičių baudų jie privalo bėgioti aikštelės. Jeigu jie mesdami baudos viską įmeta, tada bėgioja treneriai. Per šį sezoną vieną kartą buvo, kai jie viską įmetė, o jie turbūt šiandieną nemetė ne vienas baudos, kad bijojo, kad teks bėgioti, tai pasisaugojo. Treneriai, Donatą Motiejūną ilgai laikėte tam, kad pajaustų žmonių? Jo, tam laikiau ilgiau ir Donatą, ir Valančiūną, kad po vakar dienos tą ritmą pagautų geriau. Ne, baisu buvo, kad galėtų susižalot, kaip dabar, kaip ir Jonas. Žiūrėkit, dar kartą sakau, yra neteisingas aiškinimas, kad nieko nedaryk, gulėk lovoj, ir paskui ateis čempionatas ir žais. Reikia ruoštis, reikia kontaktų, reikia varžybų, reikia sunkių varžybų, kitaip tu nepasiruoši. Deja, mūsų darbas yra toks, kad galimos ir traumos. Ir kuo daugiau saugojasi, tuo didesnė galimybė tą traumą gauti. Paprastai yra tai. Ačiū. Sėkmės.